Aš esu Greta. Labas, aš esu Gretos mama. Šiandien, Gretutė, mes važiuosim į stebuklų šalį. Kur daugiausiai stebuklų būna? Knygose. Kas ten gyvena? Undinėlė. Kas dar? Princesė. Taip. O daugiausiai knygų yra bibliotekoje. Tai važiuosim ten pažiūrėti? Taip. Jei patinka ši dainelė, daryk taip. Jei patinka ši dainelė, daryk taip. Jei patinka ši dainelė, pasiimk ją į kelią. Jei patinka ši dainelė, daryk taip. Jei patinka ši dainelė, pasiimk ją į kelią. Jei patinka ši dainelė, daryk taip. Keliausim į stebuklų šalį, pasakė mums senelis, atvertė storo spalvotą knygą. Ir stebuklas įvyko, atskrido pas mus drakonas Antanas, kuris stebuklų šaly gyvena. Septyni nykštukai ir snieguolė į pasaką kelią mums parodė. Į stebuklų šalį visi vaikai patekti gali, reikia burtų nebijoti, knygą skaityti ir svajoti. Greta, ką princesės valgo? Tortus, pyragėlius ir saldainius.